Sveiki krepšinio entuziastai, tikiuosi krepšinis neatsibodo, nes jis nesustoja, pasaulio čempionatas baigėsi, reiškia rinktinių krepšinis taip pat. Einame prie klubinio sezono ir aš, basketinių žurnalistas ir GO3 sport komentatorius Jonas Lekšas, nieko nelaukdamas be jokių atostogų pradedu nuo LKL kovų ir šiandien aš išvardinsiu taip, kaip prognozuoju LKL reguliariojo sezono dvyliktuką ir pradedu nieko nelaukdamas nuo pirmos pozicijos, viršuje viskas aišku ir pirmąją vietą, žinoma, prognozuoju Lietuvos čempionui Kauno Žalgiriui. Išsaugotos brandolys, pasistiprintos tos vietos, kur atrodė jos buvo probleminės, atvažiavo Nazas Mitrulongas, įdomu, kaip atrodė Kinas Evansas po traumos atsigavęs. Žinoma, bus tokių vietų dvigubų savaičių Eurolygoje, kuomet klubas grįš po sunkių išvykų ir turės žaisti Lietuvos krepšinio lygos kovas. Tų pralaimėjimų gali pasitaikyti, bet aš nemanau, kad Žalgiris patirs daugiau 4 pralaimėjimų per visą sezoną ir reguliariajame sezone iškovos užtikrintą pirmą vietą. Antroje vietoje taip pat staigmenos aš čia nematau, prognozuoju antrą vietą Vilniaus Rytui, LKL vicečempionui, kuris man patinka, kaip susikomplektavo per vasarą, atvyks labai įdomus žaidėjas RJ Kaulas, šalia jo bus Arnas Velička, kuris po kelių metų užsienyje grįžta į Lietuvą tikrai sustiprėjęs ir jam greitas ryto propaguojamas krepšinis tikrai turėtų būti į naudą, šalia Echodo pasirašytas labai atletiškas vidurio puolėjas Džeivinas Delaurie, Korhamas išsaugotas, taip pat lietuviškas brandolys, taip kad sakyčiau, kad Rytas išsaugojo savo brandolį, taip, prarado Markusą Fosterį, kažkiek keisis žaidimo braižas, bet tai atrodo kaip labai stabili komanda, išsaugojusi pagrindinius žaidėjus ir sustiprinusi probleminės vietas ir manau, kad jie ganėtinai užtikrinti iš kovos antrąją poziciją reguliariajame sezone. Trečia vieta Vilniaus Wolves, nebe Alytaus Wolves, sakyčiau, kad pagal pavardės viskas kaip ir atrodytų neblagai, vien jau Jeffrey Taylor'o statusas komandoje yra milžiniškas, išsaugotas irgi lietuviškas brandolys, bet visa komplektacija, kaip jie atrodo iš šono, kaip jie vyksta chaotiškai, man nekelia didžiulio pasitikėjimo, viskas primena labai praėjusią vasarą, yra vėluojama su pozicijomis, taip yra ir Sulaimonas, kuris yra tikras skoreris, atvykęs iš Turkijos lygos, ten buvo vienas rezultatyviausių žaidėjų, taip kad talento komandoje yra, bet atrodo, kad bent jau laiko komandai įsivažiuoti prieš sezoną yra labai mažai, tai turėtų sezono starte pasijausti ir bus patirta neprognozuotų pralaimėjimų, manau, tai jiems kainuos kovo dėl antrosios pozicijos, bet jie turi pakankamai talento, kad užimtų reguliariajame sezone trečiąją vietą. Ketvirtąją vietą atiduodu 7bet Lietkabeliui, panevėžiečiai turbūt surinko seksualiausią sudėtį, bet iš didžiojo ketvirto tai yra ir su daugiausiai klausimų. Sudėtis, tik 3 legionieriai krepšininkai sveikintina iniciatyva, rinktis lietuvišką sudėtį, labai daug intriguojančių žaidėjų, pradant Deividu Sirvydžiu, Liutauru Lelevičiumi ir baigiant Pauliumi Valinsku, bet tų klausimų netrūksta sudėtyje, jeigu man sakyčiau trūksta tokio žaidėjo perimetro linijoje, kuris sustatytų žaidimą, nes tiek Valinskas, tiek Bičkauskis, tiek Deivisas, visi jie yra labiau kombo gynėjai, kurie nestato žaidimo, iš pradžių žiūri kaip patys pelnyti taškus, tai čia vienas klaustukas, kitas klaustukas yra priekinėje linijoje, kur man elementai trūksta tiesiog atletiško aukšto ūgio, na, o didžiausias klaustukas man yra vis dar ties vyriausiojo trenerio pavardė, Robertu Štelmacheriu. Pažiūrėsime, kaip jiems seksis, tai yra daugiau puolimo treneris, bet manau, kad jiem gali būti nelengva ir dėl to Lietkabelis kovos dėl pirmų 3 vietų reguliariajame sezone ir užims 4 vietą. Penktoje vietoje pas mane sąraše yra Juventus. Utenos klubas išlieka stabilus, atrodo, kad pasiėmė labai tvarkingus lietuvius, išsaugojo Žygimantas Skučą, prisijungė Beniušis, Marius Valinskas, Evaldas Šaulys, tai tikrai LKL jau patikrinti lietuviai ir tokie krepšininkai yra labai svarbus savam frontui. Legionierius įvertinsime vėliau, bet bent jau žiūrint jų CV, kurie žaidė, kaip atrodė, tai tikrai atrodo ganėtinai aiškesni variantai, negu žiūrėsime žemiau esančių komandų lentynose, taip kad labai įdomu, kaip seksis naujai iškeptam pasaulio vicečempionui Oliveriui Kostičiui surikiuoti visą komandą, bet galvoju, kad ji bus stabili ir konkurencinga netgi varžytis su didžiojo ketverto komandomis, taip kad prognozuojams penktąją poziciją. Šešta vieta ir prie tos šeštos vietos, man atrodo, galima sakyti, bunda jau Baltija. Atrodo, kad Klaipėdos Neptūnas po kelių sezonų nesusipratimų pagaliau susikomplektavo simpatiškai, dar pas juos gal trūksta vienos ar antros pozicijos užpildant komandą, bet jau dabar matosi aiškus paveikslas. Timas Lambrechtas sveikintas pasiėmimas, jeigu ir nesisekdavo Neptūnui su legionieriais pastaraisiais metais, dabar imamas jau žinomas variantas, Kėdainių Nevėžį atsiskleidęs belgas tikrai paliko gerą įspūdį ir tikrai turėtų dominuoti
debiutuoti ir Klaipėdoje. Taip pat grįžta Ignas Sargiūnas, išsaugotas lietuviškas veteranų branduolys su Deividu Gailiumi ir Mindaugu Girdžiūnu priešakyje. Taip kad sakyčiau, kad Neptūnas atrodo stabili komanda, taip pat ir Mindaugui Braziui. Jau antrasis sezonas vyr trenerio kėdėje bus lengvesnis, taip kad dėčiau juos šalia toje pačioje lentynoje Utenos klubo ir jie turėtų pridaryti nemalonumą ir didžiajam ketvirtui. Septintą vietą skiriu Jonavos komandai, kur realiai atsidarius jų sudėtį šiai dienai, matau tik tais tris lietuvius ir ta septinta vieta šiai dienai yra skiriama su avansu, nes žinau, kaip Virginijus Šeškus moka surinkti komandą dar rudens pradžioje, įsibėgėjus sezonui ir jam užtenka dažniausiai net 8 krepšininkų potencialių rotacijoje, kurie žaidžia didelį skaičių minučių ir sezono pradžioje tas net nesijaučia. Maža rotacija labiau taip gali pasijausti atkrintamosioms, taip kad jonaviečiai dar tikrai sustiprins savo sudėtį žaidėjais. Klausimas, kokio tai kalibro krepšininkai bus, bet jie bet kokį atvejį, nors dabar paveikslas nėra pats simpatiškiausias, bet jie tikrai bus atkrintamosis ir jiems skiriu septintąją vietą. Aštuntoje vietoje pas mane yra klubas, kuris grįžta į lygą po kelių metų ir Marius Kiltinavičius stojo prie Mažeikių klubo vairo. Jiems būtent skiriu aštuntąją poziciją ir vietą atkrintamosiose. Tikrai greitai surinkta komanda, daug pažįstamų veidų su Chauncey Collins, su Martynu Palikienu, Giedriumi Staniuliu, taip pat yra ir veteranas Artūras Jomantas, kuris ir prisideda prie vadybos darbų. Atrodo, kad komanda su tvariu biudžetu ir jeigu ištiktų kažkokių netekčių, reikėtų keisti sudėtį, labai greitai komanda reaguotų. Pats Marius Kiltinavičius sakė, esu pasiruošęs staigioms permainoms ir tas tvarumas iš jų jaučiasi, neatrodo, kad tai būtų lygos naujokai, bent jau vadybinė prasme, tai tikrai teikia pozityvo, kad tokia komanda ateina į LKL ir skiriu pirmajame sezone jiems vietą atkrintamosiose. Devintoje pozicijoje, tai reiškia klubas, kuris pirmas bus už brūkšnio, pas mane yra Šiauliai. Šiauliams ir pernai skiriau devintą vietą prieš pat sezoną, tuo metu viskas atrodė keistai, bet tuomet dar prie klubo vairo stovėjo Antanas Sireika ir jiems nepatekimas į aštuonetą buvo didžiulis fiasko. Vis dėlto šiemet per vasarą netrodo, kad buvo padarytos didžiulės išvados. Saulės miesto klube stoja Latvis Nikolais Mazurs prie komandos vairo ir tie sudėties žaidėjai atrodo labai neaiškiai. Taip, reikės pamatyti sezono startą, galbūt šiauliečiai ir nustebins ir mane užtildys, bet kol kas tai iš tos visos sudėties, ką matau, tai man daugiausiai pasitikėjimo kelia Paulius Danusevičius, iš kurio labai tikiu netgi proveržio sezono ir kitą sezoną kilimo į aukštesnį lygį, bet visa kita yra dideli klaustukai ir net nebejoju, kad bus permainų sezono metu, nes tų legionierių neaiškių netrūksta sudėtyje, taip kad matau jos liekant už atkrintamųjų. Dabar einame prie LKL dugno ir tai yra pačios mįslingiausios pozicijos, kadangi čia yra daugiau mano spėjimai, kurie bus susieti labiau pagal klubo tvarumą ir turimą biudžetą. Ir dešimtąją vietą skiriu Pasvalio pieno žvaigždėms. Pasvalys, galiu pasakyti, iš tų likusių trijų komandų yra tvariausias, biudžetas rimčiausias, nors dabar surinkta sudėtis atrodo neaiškiai. Taip pat vėlgi labai daug neaiškių legionierių, lietuvių brandolio nėra realiai, taip kad sakyčiau, kad Pasvalys bent jau šiuo metu neatrodo kaip komanda galinti drąsiai pretenduoti į atkrintamąsias, bet bent jau žinau jų galimybės stiprintis dar ir sezono metu ir tų pinigų jie investuos, jeigu matys, kad yra galimybė likti paskutiniams ir tai grėstų iškritimas į žemesnį divizioną, taip kad Pasvalys, manau, to sugebės išvengti ir liks dešimti. 11 prieš paskutinėje pozicijoje matau Kėdainių Nevėžį. Pernai jie iššovė, nustebino daugelį, po kelių metų grįžo į LKL atkrintamąsias ir tikrai buvo viena simpatiškiausių komandų, bet dar prieš praėjusį sezoną buvo galima tikėtis iš Kėdainių komandos staigmenų. Ten buvo labai simpatiška komanda surinkta ne tik su įdomiais legionieriais, bet ir perspektyviais lietuviais, kurie per metus pasikėlė savo vertę, kaip pavyzdys Marius Valinskas išvyko į Uteną, ar Danielius Lavrinovičius papildė netgi Kauno Žalgirį. Šiemet atsivertus jų sudėtį tų lietuvių praktiškai nesimato. Vienas Ignas Vaitkus mums yra aiškus ir žinome, ką jis duos, bet tai jau nėra perspektyvų žaidėjas, tai yra link veterano amžiaus traukiantis lietuvis ir su tuo ir baigėsi tas lietuviškasis brandolys. Jo nėra, o legionierius labai sunku pasakyti kažką apie juos, bet vėlgi nematome tokio talento, koks pernai sudėtyje buvo Artur Žagaras, galbūt atsiras naujas Timas Lambrechtas ar Bredas Davisonas, bet šiai dienai Nevėžis neatrodo, kad galėtų labai nustebinti, bet bent jau spėju tai, kad jie neliks paskutiniai. Na ir paskutiniai mano nelaimėliai, kam skiriu 12 vietą, tai yra Gargždų krepšininkai. Vėl turime labai didelį kratinį legionierių.
tas lietuvių brandalys nėra didelis, taip, Julius Jucikas paskutiniu metu prisijungė prie Justo Furmanavičiaus, likęs jaunasis Ernestas Jonkus, bet tai neskamba kaip kažkokie labai kažką keičiantis Lietuvos krepšinio lygoje mastais žaidėjai, o apie legionierius sunku kažką pasakyti, girdėjau, kad jų ambicijos yra ne tik patekti į atkrintamąsias, bet ir būti kažkur aukščiau, tai skamba labai optimistiškai, linkiu sėkmės perspektyviam specialistui Laimonui Jeglinskui, bet įrankių jis daug neturės nustebinti Lietuvos krepšinio lygoje, taip kad manau, kad dėja, bet Gargždai liks paskutiniai. Na ką, šiai dienai tiek, kas dar nėra prenumeravę mano kanalo, tai tai padarykite, kadangi klubinis sezonas jau čia pat prasideda LKL savaitgalį ir aš niekur nedingsiu ir grįšiu savo prognozėmis kitą savaitę.